buvimas NATO, aktualumas buvimo NATO yra vienas svarbiausių ir vienas didžiausia mums visiems saugumą keliančių faktų. Ir būdamas to dalimi, aš jaučiuosi kur kas ramesnis, žinodamas, kad yra kas tėvynę apgins, yra žmonės, yra galimybės, yra resursai ir NATO yra ta atspirtis, ties kurią mes, kurią turėdami, mes esame visiškai ramus, kad tėvynės pavojus, greičiausiai tai tik tai teorinis lygmuo. Teorinis lygmuo.